rytoj birželio pirmoji diena, bet dėja ne pirmoji atostogų diena. Kaip žada reformų šalininkai, dar 3 savaitės galėsime neskubėdami įsisavinti mokymosi programą. Kartu ministerija mano, kad mokyklos ir jų mokytojai geriausiai žino, kas tinka jų mokiniams per prailgintus mokslo metus. Tik dėja niekas nežino, kad mums prailgintų mokslo metų net nereikia. Švietimo ir mokslo ministerijos teigimu, dar pernai buvo rekomenduojama tolygiai išdėstyti mokymosi krūvius, daugiau dėmesio skirti žinių gilinimuisi, kartojimui, taikyti įvairesnius ugdymo metodus, pavyzdžiui, gamtos moksluose tyriamąją praktinę veiklą. Tik kaip ir anksčiau bėgame per programą, o 12 klasėje esame pasiruošę šaliuoti egzaminų link. Kaip niekas ir nesikeičia ir pralygėjus mokslo metams. Viena iš pagrindinių švietimo sistemos problemų, kodėl sakau problemų, nes jų yra tikrai ne viena ir ne dvi, jog nėra individualizuoto mokymosi proceso. Juk kiekvienas iš mūsų esame individualybės. Mokydamėsi pasirinkame skirtingus įrankius bei šaltinius. Kiekvienam dalykui išmokti reikalingas skirtingo laiko tarpas, kiekvienas suvokimo lygis per pamoką taip pat visiškai skiriasi, kaip ir dėmesio išlaikymas. Vienas per pamoką 100% dėmesį gali išlaikyti iki 20 minučių, o kitas vos 5 minutės. Tik švietimo sistema mus individualybės moka taip pat. Net žymus psichologas Howardas Gardneris išskiria 9 intelekto tipus, pagal kuriuos žmonės yra gabus skirtingose dalykuose. Vienas iš jų – egzistencinis. Tai žmogus, kuris gilinasi į žmogaus, pasaulio prasme, ir neretai toks žmogus tampa filosofu rašytoju. Tai jeigu mes esame individualybės, pasirinkame skirtingus šaltinius bei įrankius, mūsų švietimo sistema moko taip pat. Jūs tada nepasijaučiate kaip Einšteino žuvis, kurios yra verčiamas lipti į medį. Pagal švietimo ir mokslo ministeriją, būkime žuvis ir lipkime į medį. Vienas blogiausių dalykų, kad yra bandoma. Yra bandoma pakeisti mūsų švietimo sistemą. Bet yra vienas bet. Arba nėra pinigų, arba tai lieka tik pažadais. Kad tai yra bandoma, aš galiu įrodyti net iš mūsų artimos aplinkos. Tai pavyzdžiui, mūsų mokytos Violetos Tunkūnenės atviro kodo straipsnis, kuris liko tik eilinis bandymas pasibelsti švietimo ir mokslo ministerijos duris. Arba kaip Tetsterių peticija prieš 6 metus. Ar net šiais metais laimėtas konkursas organizuotas mokslo ir inovacijų technologijų agentūros, kuris liko tik irgi eilinis bandymas pasibelsti švietimo ir mokslo ministerijos duris. Filantropų kaip Bilas Geitsas Lietuvoje mažai. Han akademijai Bilas Geitsas skiria 5 milijonus ir akademija išaugo iki 200 milijonų akademiją. Argi mes negalėtume sukurti tokios akademijos? Nesvarbu akademijos, universiteto, mokyklos, kolegos ir Lietuvoje. Manau, galime. Tik tai yra ne vienas žmogaus darbas. Žinote, kas žiauriausia man? Kad į mokyklą mes einame nuo pirmadienio iki penktadienio. Mokykloje praleidžiame daugiau nei 5 valandas ir ištisas valandas girdime teoriją ir liepimus. Atsiverskite tą, na, skaitykite štai tą. Aš puikiai sutinku. Tokie liepimai buvo naudingi pramonės amžiuje, kai žmonės buvo reikalingi dirbti fabrikose. Tačiau ne dabar, kai vaikus reikia ruošti realiam informacijos pilname amžiuje. Atvirai kalbant, jeigu būtų buvusi galimybė man šiais metais laikyti egzaminus, aš tikrai jos būčiau laikiusi. Ir savi investuočiau kitas gyvenimo sritis, kuriuose man gera ir kuriuose noriu būti. Nes manau, kad mokykloje mes turime per daug neproduktyvų pamokų. Ir jeigu mes tas neproduktyves pamokas išmestume, tikrai mūsų mokslo metais trumpėtų bent jau 1 metais. Tęsiant savo kalbą, norėčiau atsakyti į keletą žmonių klausimus ar teiginius. Aš šitų teiginių ir klausimų negavau tiesiogiai, bet aš žinau, kad kyla ne vienam ir ne dviem žmonėm čia esantiems. Kam aš tai bandau, kam aš eilinį kartą bandau pasibelsti švietimo ir mokslo ministerijos duris, man nepavyks ir taip toliau. Bet žinot ką, man rūpi. Man rūpi ne tik mano, bet man rūpi ir kitų žmonių ateitis. Man rūpi mano sesės ateitis, kuri kitais metais pradės į mokyklą eiti. Man rūpi kitų žmonių ateitis. Turbūt man rūpi ir mano būsimų vaikų ateitis, kurie po kažkiek daug metų eis irgi į mokyklą. Ir jeigu mes nieko nekeisime, patikėkit manim, jie mokysis pagal tą pačią švietimo sistemą. Ir galbūt jiems bus blogiau. Ir per 11 metų sulaukiu aš daug įvairių įstatymų. Pernai buvo prailginti mokslo metai savaitę, šiais metais 2 savaitėm, jeigu neklystu. Ir mes jau mokomės vien iki Liepos mėnesio. Jau neproduktyviai leidžiame pamokas, tai pagalvokime, kas bus dar po savaitės. Žinote, kad viskas priklauso nuo mūsų. Viskas priklauso nuo mūsų priimamų sprendimų. Kiekvienas mūsų sprendimas turi tam tikrus atoveiksmės. Jeigu mes pasirinksime keisti, mes tikrai pakeisime. Jeigu mes pasirinksime nieko nedaryti, tai patikėkit manim, niekas ir nepasikeis. Šiame paveiksliuke atsispindi mūsų visuomenės problema. Visi nori, bet niekas nenori daryti. Tai aš labai tikiuosi, kad laikui bėgant žmonės tikrai darys daugiau negu norės.
savo kalbą norėčiau pabaigti vieną iš savo mėgstamiausių rašytojų citatų, jog nuolatinis mokymasis tai viena iš esminių atviros ir stiprios asmenybės savybių. O nepaliaujama saviugda yra geriausia išlikimo strategija, leidžiant ištverti sunkius laikus. Tai aš manau, kad po šios kalbos daugelis žmonių norės daryti, o ne tik kalbės, kad mūsų švietimo sistema yra prasta, o tikrai kažką pabandysime pakeisti. Ir tikrai yra mokytojai, yra daug žmonių ir daug galimybių, galinčių tai pakeisti, tik reikia mūsų visų, o ne vieno ar dviejų žmonių čia salėje esančių.